Turime tokius pultelius ir dabar parodysime, kaip reikia kopijuoti kintamo kodo pultelis. Šiuo atveju yra pultelis Kardin. Tai kągi mums reikia padaryti, kad nukopijuoti tą Kardin pultelį į universalų pultelį kintamo kodo HRMATIC 4. Tai turim HRMATIC 4 įvesti į programavimo būsiną. Spaudžiam kairinį viršutinį mygtuką, neatleidžiam ir keturis kart spaudžiam ir atleidžiam dešinį mygtuką. Matome, kad jis mirksi kas 2 sekundės. Spaudžiam mygtuką. Pradeda greitai mirksėti ledas, tai reiškia, jis priėmė tą kodą, užtvirtinam kodą čia. Va taip vyksta programavimas kintamo kodo pultelių.